Mes ne kartą prisimindavome sunkų medikų darbą. Minėjome medicinos darbuotojų dieną. Prieš savaitę buvo minima slaugytojų, medicinos seselių diena ir išgirdome labai gražų akademiko Aleksandro Lausevičiaus pasveikinimą, netgi tokį nusilenkimą šiai nuostabiai specialybei. Ir kartu mes nerimaujame, kad būtent šita specialybė yra rizikos specialybė, nes čia dirbdami medikai, dirbdami su ligoniais, įvairiausiais ligoniais, rizikuoja užsikrėsti nuo jų įvairiomis ligomis. Medikų sveikatą didelį dėmesį skiria ir sveikatos apsaugos ministerija. Pabuvokime viename iš jų renginių. Europos Sąjungoje kasmet įvyksta daugiau kaip milijonas adatų padaromų sužeidimų. Kiekvieną dieną sveikatos priežiūros srities darbuotojai visoje Europoje rizikuoja įsidūrę adatą patirti sunkią infekciją, apimančią apie 30 potencialiai pavojingų patogenų, įskaitant hepatitą B, hepatitą C ir AIDS. Pasaulio sveikatos organizacija apskaičiavo, kad dėl profesinio poveikio visame pasaulyje susiduriama su tokiais lygos skaičiais. 40% hepatito B ir hepatito C atvejų tarp sveikatos priežiūros srities darbuotojų ir 4,5% živ infekcijų atvejų tarp sveikatos priežiūros srities darbuotojų. Didžiausia infekcijos pavojų kelia šios procedūros – kraujo ėmimas, kateterių įvedimas ir injekcijos. Lietuvos sveikatos priežiūros sektoriuje iš apklaustųjų respondentų imties vienam dirbančiam vidutiniškai tenka po 2 nelaimingus atsitikimus, susižeidžiant aštriais instrumentais. Medicinos darbuotojų darbo rizikos lygis prilyginamas aukštuminius darbus atliekančių darbuotojų rizikos lygiui. Na, pacientai dažnai nustemba, jeigu darbo vietoje neranda gydytojo ar tai slaugytojo ir sužino, kad jie serga. Be abejo, jam keista būna, kad lyg tai gydytojas ar slaugytojas neturi teisės sirgti. Deja, ir gydytojai, ir slaugytojai, ko gero, užkrato zonoje būna dažniausiai negu kad bet kas. Ir jų apsauga ypatingai yra svarbi. Nuo gegužės 11 dienos įsigaliojantį naują direktyvą dėl susižeidimų iš tikrųjų įneša sveikatos priežiūros įstaigos naujovių, nes reikės truputėlį sugriežtinti, daugiau pasimokyti, nes atliekant įvairias manipulacijas mes matom, kad dažnai ir per skubėjimą, dažnai dėl to, kad darbo krūviai nereglamentuoti, jie pakankamai dideli yra, nepriklausomai nuo to, kad teisinė bazė, kas liečia visus įsidūrimus naujosios direktyvos teisės įgyvendinimą ir yra, bet ne visada jinai yra praktiškai taikoma. Nes saugios priemonės tai nereiškia, kad visos priemonės yra tos pigios, kurių mes galim šiandien tik tai įpirkti. Šiandien rinkoje iš tikrųjų yra daug priemonių, gerų priemonių, kurios yra pakankamai saugios, konvertuojamos adatos, kur tiesiog po manipulacijos adata lieka švirkšte ir išnyksta tiesiog ta galimybė užsikrėsti to biologiniu skysčiu. Taigi, ateinantys metai, ko gero, bus sveikatos sistemoje tokie, kad reikės daug mokytis ir įgyvendinti direktyvos nuostatas. Susirgęs medikas turi 2 daugiau negu eilinis pacientas finansinės tos naštos, nes reikia įgydyti priklausomai nuo užsikrėtimo, ar tai 4 ar 6 mėnesiai, vat, ir plus tuos 6 mėnesius tas gydytojas nebūna darbo vietoje, taigi pacientui didelė problema, nes jisai neras savo mėgstamo daktaro darbo vietoje. Na, naujos priemonės, jeigu bus tik galimybė jomis naudotis, be abejo, tai bus pagalba ne tik tai patiems medikams, bet didelė pagalba ir pacientams, nes tai bus saugi aplinka, saugios manipulacijos ir iš tikrųjų pats pacientas tą pajus.